Žodžiu, buvo taip. Iškart sakau, kad šitas vlogas truks iki 5 minučių turbūt. Tiesiog noriu pasakyti, kas įvyko. Ir kodėl taip, kodėl toks trumpas vlogas. Tai šiandien nusprendžiau rašinėti vieną iš drono video, apie kuriuos kalbėjau pastaruoju metu. Pasiėmiau visas kameras. iPhone'ą, šitą kamerą, GoPro'škę, na ir droną. Su šita kamera padariau labai labai daug footage'o iš pat ryto, kai atsikėliau, ten bla bla bla, tas, anas. Ir su šita kamera nusprendžiau toliau, aš ją naudojau, nusprendžiau naudoti visam drono tam reikalui, kurį darysiu, tad peršokau visą likusią vlogo dalį su telefonu filmuoti. Nuvažiavau vietą. Pirmiausia, tai vietos ieškojau, nes kur aš žinau vietą, kur aš filmavau pirmą video, nes dabar nufilmavau numeris 2 pirmo video, nu apie tai papasakosiu gal ir toj. Tai ten, ta prasme, yra toksai kaip nuokalnė ir po to vėl užkelimas, tokia kaip dobė, ir ta dobė pilna vandens, o plus dar ten žvirkelis, tai nusprendžiau gal nevažiuot. Šiaip norėjau, faina būtų buvę toj pačio vietoj padaryti antrą versiją to video, kurį prieš tai dariau. Tai ten negavau, nu, nerizikavau važiuoti per tą duobę, nes gal ir būčiau ten pasilikęs. Tai sakau, reikia ras kitą vietą. Pravažniau kokį valandą laiko po Vilnių, kol šiaip ne taip radau kažkokią vietą, kur galėčiau būti neblaškomas kitu. Čia vienas aspektas toksai, kurio man reikėjo, o antras aspektas, kad būtų šalia mašina, nes lyg ir rodė, kad šiandien lis. Tai sakau, jeigu pradės lyt, greit viską į mašiną ir viskas, ir aš saugus, nes kad ant drono lytų arba ant kameros, aš visai nenorėjau. Gerai, šiaip ne taip pradau tą vietą. Aš durnelis pasiėmiau šitą kamerą su viena baterija, dronui irgi užkrovau tik vieną bateriją, nes, nu kodėl durnelis, aš planavau padaryti video iki 15 minučių. Dronas pusvalandį skraido, šita baterija irgi apie pusvalandį laiko. Tai okei, viskas tvarkoj, užteks po vieną bateriją ir viską padarysiu. Nufilmau visą video, viską išpasakau, su visom detaliam, su viskuo. Ir po to kažkaip baigęs filmuot, pagalvojau, kad aš visą laiką stovėjau už kameros. Ne prieš ją, o už. Ir tada pagalvojau, tai kam tą kamerą iš visą dar aš buvau jungęs. Gerai, sakau, reikia viską iš naujo daryti. O kad iš naujo daryti, reikėjo formatuot SD kartą šitos kameros. Nes jau antrą kartą tiek pat footage'o būtų netilpę. Aš suformatavau ir tada prisiminiau, kad aš visą vlogą, visą pirmą dalį vlogo būtent su ją filmavau. Ištryniau visą pradinį vlogą. Ir čia bėdos nesibaigė. Nu, galvoju tiek to, būsiu praradęs daug vlogo medžiagos, bet kažką sugalvosiu ant vakaro. Pradėjau filmuot, įpusėjau filmavimą, girdžiu mano drono bateriją pipsi. Viskas, dronas išsikrovė, o aš tik vieną bateriją paėmiau. Neplanavau antrą kartą daryti to paties visko. O to labiau, kai antrą kartą viską darai iš naujo, tu supranti, kad tu nebeturi to entuziazmo viską vėl taip pasakot smulkiai, tai jau paviršutiniškai viską darai. Galvoju, kad jau paviršutiniškas video bus, tai vėl neapsakau, pusę video bus be drono. Nuleidau už tą droną, supakavau. Galvoju, šudinai čia gausias, aišku, pusę video su dronu, pusę be. Galvoju, nu bet tik to, kai montosiu, nuspręsiu, ar iš vis tą video kelt, ar visgi nafik trinti viską ir vėlniop viską ir kada nors gyvenime ateityje iš naujo nufilmuoti visą tą filmuką, kurį norėjau nufilmuoti. Ir kažkur į pabaigą, į viso to video pabaigą, jau man ten liko labai nebedaug. Spėkit ką, išsikrovė ir šitą bateriją. Žodžiu, susinervinau, belenkai susinervinau, viską susipakau, susimečiu bagažą, atsisėdau ir paskaičiau, kad aš 3 valandas praradau. O diena buvo nuostabi dienelė, nu nuostabi diena buvo. Saulėta, šiltas, nu žodžiu, viskas tobulai. Susiparinęs grįžau namo, galvoju, reikės ant vakaro išlėkti vėl, nufilmuoti iš naujo. Viską uždėjau krauti. Tai reiškia pakrauti bent jau 2 drono baterijas ir bent jau 2 šitą kamerą baterijas. Būtinai reikia.
Nu, gaupro-škė, tai ten su viena baterija, bet jos užtenka. Tai ją irgi pakroviau. Viską, kol pakroviau, apsiniaukė. Nu, tiek to, atsisėdau mašiną, nuvažiau, padariau šitą video, bet toks... Ant greito padariau, viską tai labai sumaliau. Žodžiu, iš to video, kurį norėjau aфиgenai gerą padaryti, padariau viską šūdą, bet aš jį ir paleisiu, nes... O plus šūdina dieną. Viskas apsiniaukė, nebėrnai saulės, nieko, muskės kažkokias pradėjo pulti į vakarą. Nu, žodžiu, gaidys gavosi, vat aš galiu pasakyti. Ir aš vis dar piktas, vis susinerinęs. Vat taip ir būna, kai... Kažkaip paskaičiuoju viską ties riba, kad ai, man čia 15 minučių video, man užteks vienos baterijos ten, vienos ten. Ir neužteko. Tai žodžiu, nufilmuo aš tą video, sumontosiu, kelsiu, iš tikrųjų man. Kelsiu tokio, koks yra. Nebedarysiu 8 kartą tikrai. Esu piktas, nervuotas, susiparinęs, visą dieną šiknon. Absoliučiai visą dieną šiknon išėjo. Tai kažkaip pagalvau, kad šitos dienos galėjo iš vis nebūti. Visiškai veltui išmečiau dieną. Viso, vienu ką nors veikti.